originaire do Capitinho QG, devendo ser acompanhando aí a comanda, e uau! Meio tiquete na atacar, atrás da morte na serra da Sine, Peter, os migos, chequeguinho, Ir puolime atkovoto kamulio. Skupčias atrodo per daug pasidavęs emocijoms dabar. Kažką kitai būnodamas bėgo į gynybą ir po tai šio. Gerai Algardo dėjimo iš viršau Žygimantas Skupčias toliau lieja pykti. Matyti reikia kažkaip nuraminti savo krašto polėje Kazį Maksytį.